Lietuvos profesinės sąjungos pasipiktinusios valdančiosios daugumos ir jos vyriausybės ekonomikos, finansų, socialinė politika ir organizuoja mitingą prie vyriausybės. Šiandien paprastą žmogų iš dabartinį vyriausybę ir valdančioji dauguma pamiršo. Jie tik kalba apie tam tikrą aritmetiką ir apie tam tikrus skaičius bei įsipareigojimus tarptautinėms finansinėms organizacijoms, kad išorėje Lietuva atrodytų finansinė prasme neblogai. Tai aš turiu minti žemą fiskalinį deficitą, reiškia ir kitus makroekonominius rodiklius, kurie yra aritmetiškai pasiekiami gražesni lyginant su kitomis ES šalimis, bet nekalbama apie tai, kad tie skaičiai yra pasiekiami pamirštant Lietuvos žmonės arba paprastai pasakius tų paprastų žmonių sąskaitą. Lietuvos socialdemokratai įsitikinę, kad vyriausybė privalo kalbėti su profsąjungomis ir rasti sprendimus svarbiausioms šalies problemoms spręsti. Profsąjungos, kurios iš dalies irgi ilgą laiką tylėjo ir iš dalies nelabai gynė žmonės dirbančius Lietuvoje, šiuo metu reikėtų pasakyti, kad jie sukrūto ir pamatė, kad nepavyksta rasti dialogo su vyriausybė didinant minimalią mėnesinę algą, taip pat mažinant darbo jėgos apmokestinimą, taip pat skatinant naujų darbo vietų kūrimą, ruošėsi organizuoti streiką. Ir aš manau, kad šitas jų pasirinktas kelias arba pabudimas iš tam tikro letarginio miego yra teisingas, nes vien tik šių metų trečiajame ketvirtyje bendras vidaus produktas augo 6,6%, o kaip matom, darbo pajamos faktiškai beveik nedidėjo arba kai kuriuose ūkio šakose padidėjo nuo 1,2% iki 2,1%, kai infliacija buvo daug didesnė ir tas augimas praktiškai realaus gyvenimo žmonių nepagerino. Gal po streikų vis dėlto ryšys vyriausybė aktyvesniam darbui ir dialogui su profsąjungomis ir su verslu, siekiant padidinti minimalią mėnesinę algą iki 1000 litų nuo ateinančių metų sausio 1 dienos.